Sveiki, aš esu Justinas Andrijauskas, įmonės UAB Altum Retail ir internetinės parduotuvės parduotuvėsprendimai.lt pardavimų ir rinkodaros vadybininkas. Mano, kaip ir viena iš specializacijų, mano pagrindinės sritis yra būtent profesionalūs ekranai. Kodėl profesionalūs ekranai? Iš esmės, šiuo metu tai yra pats bumas ir profesionalių ekranų sistemos labai sparčiai populiarėja. Ir tai vyksta ne šiaip sau. Kadangi įmonės rinkoje konkuruoja ir visais būdais kovoja dėl potencialaus kliento dėmesio, tas klientas darosi išrankesnis ir jos smegenys automatiškai reikalauja kokybiškesnės, įdomesnės informacijos ir reklamos. Ką būtent gali suteikti profesionalus ekranas? Na, bet pradėkime nuo pradžių. Mano šiandienos tema, tai yra apie ką aš jums šiandien pasakosiu, tai yra profesionalus ekranas, sudomink ir parduok. Sudomink ir parduok tai yra du žodžiai parinkti neatsitiktinai. Šie du žodžiai simbolizuoja dvi pagrindinės veiklas įmonėje, kurios neša pelną. Tai yra marketingas ir pardavimai. Sudomink ir parduok. Na, bet kad parduoti, pirma reikia sudominti. Teisingai. Ir kaip įmonės tai daro? Informuoja, tai yra skelbia aktualią informaciją, reklamuoja ar atlieka tam tikrus veiksmus. O kokiais būdais tai daro? Tai yra kokiais būdais informuoja, kokiais būdais reklamuoja. Tų būdų yra šimtai ar net tūkstančiai. Ar tai būtų skrajučių dalinimas, ar reklama ant automobilio, ar internetinis marketingas, tai yra Google AdWords, SEO optimizacija ir panašiai, ar SMS siuntimas, naujienlaiškių siuntimas ir panašiai. Tų būdų yra šimtai, tūkstančiai ir panašiai. Bet, o kaipgi parduotuvėje? Kaip viešbutyje, verslo centre ar medicinos įstaigoje? Būtent šie būdai labai siaurėja. Tai yra, jeigu klientas jau yra pas mus parduotuvėje, ar jis yra pas mus viešbutyje ar verslo centre, mes negalime jam siųsti SMS-o, kad pažiūrėti, koks pas mus dabar yra produktas, jam yra taikoma dabar tokia akcija ir panašiai. Mes negalime jam išsiųsti naujienlaiškį ir panašiai. Vadinasi, tie būdai siaurėja ir lieka ir pagrinde dominuoja spausdinama informacija. Tai yra plakatai, skrajutės, vizitinės kortelės, stendai, akciniai bukletai ir panašiai. Bet ar tai yra efektyvu? Na, tikrai ne visada. Tam, kad žmogus atkreiptų dėmesį į plakatą, reikia tikrai nemažai pavargti ir pasukti smegeninę, kad sugalvoti, kokį turinį dėti būtent į plakatą, kad tai tikrai kabintų ir kad patrauktų akį. Pagalvokit patys. Kada paskutinį kartą esate atidžiai perskaitę visą informaciją plakate, kada esate atidžiai jį peržiūrėję? Aš asmeniškai neatsimenu. Taip pat skrajutės. Tikriausiai kiekvienas esate gatvėje gavę skrajučių ir panašiai. Ką mes darome? Mes paėmame skrajutę, pažiūrime, sulankstome ir išmetame į pirmą pasitaikusią šiukšliadėžę. Dar gerai, jeigu šiukšliadėžę, jeigu netiesiog ant žemės. Vizitinės kortelės, jeigu tai yra B2B verslas, jeigu tai yra susitikimas verslininkas su verslininku, tai viskas tvarkoja, tai yra labai efektyvu ir geras dalykas, bet jeigu tai yra pavyzdys parduotuvė, rūbų parduotuvė, sakykime, Zara, ne, aš ateinu į parduotuvę ir man duoda vizitinę kortelę, paskambink man, ką man to reikia. Aš užeisiu internetinį puslapį, pasižiūrėsiu, ko jie tenais prekiauja, ateisiu į parduotuvę, pasižiūrėsiu, kokios naujos kolekcijos ir panašiai. Man to dalyko nereikia, man ta vizitinė kortelė užims vietą piniginį, šia išmėsiu. Stendai arba vadinami roll-up stendai, iš esmės tas pats kas plakatas, tik tai tas dalykas yra mobilus, jį galima nusinešti kitą parduotuvę, persivežti kažkur kitur ir panašiai. Pas mūsų office yra roll-up stendas, gražus, medžiaginis, didelis. Aš į jį tikriausiai kokius 5-10 kartų per dieną, kaip minimum, užmetu akį, bet aš iki šiol neatsimenu, kas tenais yra parašyta. Aš atsimenu tik tai įmonės pavadinimą ir kad tenais yra kažkoks tai gražus medis, kur vietoj lapų ten yra daug skaičiukų. Ką jie tenais reklamuoja, aš iki šiol neatsimenu. Akciniai bukletai, na, tai galbūt vienintelis dalykas, kuris veikia ant manęs, tai yra iš tikrųjų įdomu pasiskaityti, pasižiūrėti, ką įmonė siūlo, kokias nuolaidos ir panašiai. Tai dabar kitas dalykas. Kiek laiko užtrunka ir kiek kainuoja, kaip pavyzdys, plakato pakeitimas. Ką reikia daryti? Mes skambinam reklamos agentūrai. Sakome, labą dieną, mes norim pakeisti plakatą.
Sako, gerai, mes sėdim, maketuojam, arba dar geriau paprašome reklamos agentūros, kad jie sumaketuotų ir mokam jiems už tai pinigus. Jie atsiunčia vieną variantą, jisai galbūt netinka. Perdaro, atsiunčia antrą variantą, atsiunčia trečią variantą, kol galiausiai, sakykime, tas variantas trečias tinka, ne? Sakom, gerai, spausdinam. Laukiam tada, kol atspausdins. Vėl mokam pinigus. Važiuojam pasiimti plakatą arba kad negaišti laiko, paprašom, kad jie atvežta, ne? Nukabinam seną plakatą, priklijuojam naują. Viskas tvarkoja, galbūt, jeigu tai yra daroma vieną kartą per metus, bet jeigu tai daroma kas mėnesį, jeigu tai daroma kas savaitę, kiek laiko tai užtruks ir kokios bus metinės išlaidos tokiam marketingui. Na, aš manau, tai nėra efektyvu. Taigi, kas gaunasi? Plakatai – neefektyvu. Skrajutės – neefektyvu. Vizitinės kortelės, jeigu tai yra dalinama tiesiog klientams, aš manau, kad tai yra neefektyvu. Stendai – neefektyvu. Akciniai bunkletai – galbūt, ne? Ką darom? Sėdė tada marketingistai galvoja, ką čia dabar daryti, kaip čia dabar sudominti tą klientą. Nu, galvoja, sako, perkam televizorius. Nu, perkam televizorius. Nuvažiuoja į kokį topo centrą, nuvažiuoja į elektromarktą, prisiperka televizorių, susikabina ir kas gaunasi. Laidai išlindė, pasirodo, kad rodyti kažkokį tai turinį reikia dar papildomo kompiuterio, tai nusiperkam dar kokį kompiuterį už 1500. Bet kai padedam už televizoriaus, gaunasi toksai vaizdas. Kas toliau? Televizorius yra neriškus, gaunasi toksai vaizdas. Aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, ką ten jis nori parodyti, tikrai nematau. Taigi, neriškus, laidai išlindė, televizorius negražus. Pavyzdys dar vienas, tai yra kelionių agentūra Megaturus, tikriausiai. Galim pažiūrėti ir iš arčiau. Perskaityti iš tikrųjų, ką ten jis rašo, galbūt įmanoma, ne? Skrydis, viešbutis, 7 nakvynės, kaina nuo 659 litų. Bet vaizdas labai gražus. Tiesiog norisi dabar nueiti į tą reklamos agentūrą ir nusipirkti kelionį ir skristi koso salą, ne? Taigi, kodėl tai vyksta? Kodėl būtent būtinis televizorius netinko komerciniam naudojimui? Tai veikimo resursas. Kiek laiko veikia parduotuvė, sakykime, rūbų parduotuvė, ne? Dažniausiai kokios 12 valandų per dieną, sakykime, nuo 10 valandos ryto iki kokios 10 vakaro. Televizorius yra pritaikytas naudoti maždaug 6 valandas per dieną. Jeigu naudosite televizorių komerciniais tikslais, 12 valandų ar daugiau per dieną, yra didelė galimybė, kad jisai mus po metų ar po 2 metų pradės gesti. Toliau turinio atnaujinimas. Ką reikia daryti, kad atnaujint turinį televizoriuje? Reikia pasimti pultelį, reikia turėti USB raktą, prieiti prie kiekvieno televizoriaus, prijungti USB raktą prie televizoriaus, tada su pulteliu susirasti, kur yra tas turinys, jį paleisti ir panašiai. Ir taip pat reikia daryti su kiekvieno televizorium. Einam prie kiekvieno ir nustatinėjam. Puikus sprendimas. Toliau ryškumas. Čia dabar šiek tiek techninis dalykas toks, kad ryškumas būtent arba šviesos stiprumas yra matuojamas nitais. Tai televizoriai dažniausiai turi maždaug 350 nitų ryškumo ekraną. Ir televizoriai, kaip minėjau, yra pritaikyti būtiniam sąlygom ir žiūrėjimus, sakykime, namuose. Tai yra, kada dažniausiai yra žiūrimas televizorius? Ryte arba vakare po darbo, kuomet, sakykime, lauke nėra ryškios saulės šviesos ir ant televizorius nepatenka būtent tiesioginiai saulės spinduliai. Tuomet televizorius rodo ryškiai, gražiai, viskas tvarkoja. Bet tikriausiai patiems teko susidurti su tokiu dalyku, kad pavyzdys vasaros diena, savaitgalis, ne? Mes dieną žiūrime televizorių, pro langą pašviečia saulė, tiesiai televizorių, ką televizorius rodo, nebesimato, vaizdas pasidaro neriškus. Kaip čia ir panašiai. Tai ryškumo trūkumas. Ketvirtas dalykas – laiko planavimo funkcijos. Mes su būtiniu televizoriumi negalime padaryti tokio dalyko, kad jisai ryte automatiškai įsijungtų, vakare tam tikrą valandą automatiškai įsijungtų. Yra vienas variantas, galima naudoti papildomą įrenginį, bet tai nėra patikima. Toliau – garantinis periodas. Jeigu garantiniam periode, garantiniam lape dažniausiai yra nurodyta. Jeigu jūs naudosite televizorių komerciniais tikslais, jam yra suteikiama 1 metų garantija, be galimybės jos pratesti. Tai jūs realiai rizikuojate savo investiciją, jeigu naudosite būtinius televizorius komerciniais tikslais ir naudosite juos ilgai 12 valandų ir daugiau per dieną. Apsauga
apsauga nuo dulkių, kurios būtiniai televizoriai dažniausiai neturi. Kas tai yra apsauga nuo dulkių? Tai yra paprasčiausiai, jeigu tai yra, sakykime, ta pati parduotuvė, tenais būna didelis judesys, pastovi lankosi klientai, dulkių kiekis yra didelis, ant televizoriaus kaupiasi dulkės, ir jeigu mes jo profilaktiškai nevalysim, kas pusę metų ir kas metus, jame gali atsirasti spalvų pašviesėjimai, patamsėjimai, tai dabar kas gaunasi. Laidai išlindė, atrodo negražiai, reikalingi papildomi kompiuteriai, televizorius neriškus, nesimato, ką rodo ir dar dėmesio atsiranda ant televizorius. Nu, puikus sprendimas. Taigi, kom tada skiriasi giminingas televizorius produktas, būtent profesionalus ekranas? Profesionalus ekranas yra pritaikytas veikti 16 valandų per dieną arba 24 valandas per dieną. 16 valandų per dieną jau dažniausiai užtenka bet kokiam verslui, bet jeigu tai yra, sakykime, įstaiga, kuri veikia visą parą, tai, sakykime, ar tai būtų oro uostas ar degalinė ir panašiai, būna ir tokių ekranų, kurie yra pritaikyti 24 valandų per dieną veikimui. Turinio atnaujinimas nėra sudėtingas, leiskit pademonstruoti. Šiuo metu aš esu nustatęs lokalų grafiką ir padariau taip, kad 8 valandą ryto, nuo 8 valandos ryto iki 10 valandos vakaro šitas ekranas rodytų vat, būtent šitą vat vieną videoklipą. Ką man reikia daryti, kad pakeisti turinį? Tai yra pats paprasčiausias sprendimas, pats pigiausias sprendimas, naudojant tą patį USB raktą. Aš USB rakte sukuriu aplanką su pavadinimu Magic Info Slide ir tenai įsikeliu turinį, kurį norėsiu rodyti. Tai gali būti videoklipai, gali būti paveikslėliai, gali būti PowerPoint prezentacijos. Taigi į tą katalogą aš šiuo metu esu įkėlęs 3 videoklipus. Ką reikia padaryti? Reikia prijungti USB raktą prie USB jungties. Viskas. Ekranas automatiškai paleis turinį iš to aplanko. Taigi, toliau, ryškumas. Kai kurie profesionalūs ekranai turi tokį patį ryškumą, kaip ir būtiniai televizoriai. Tai yra patys pigiausi variantai ir, sakykime, jeigu klientui nėra poreikio naudoti ryškesnį, tai yra, jeigu jis turi patalpas, kurios nėra labai smarkiai apšviestos, kurias nepatenka tiesioginiai saulės spinduliai, tai galbūt jiems užteks ir paprasto pigiausio varianto, tai yra su mažesniu ekrano ryškumu. Bet jeigu, pavyzdžiui, norime ekraną naudoti lauke, galime pasiūlyti ir tokių variantų. Tai yra iki 1500 nitų ekranai, kurie matysis net ir karštą vasaros dieną, kuomet saulė šviečia skaičiai tiesiai į ekraną, vaizdas išliks ryškus. Garantinis periodas. Tai profesionaliems ekranams yra suteikiama standartinė 2 metų garantija su galimybė ją pratesti iki 5 metų. Na ir apsauga nuo dulkių, tai paprasčiausias dalykas, būtiniai televizoriai nėra apsaugoti nuo dulkių, profesionalus ekranas yra apsaugotas nuo dulkių. Na dabar šiek tiek statistikos, atsiprašau. Pasaulinio lygio įmonė Infotrends, kuri būtent atlieka rinkos tyrimus ir užsima strategijos konsultacijomis, apklausė įmonę BrightSign, kuri tiekia profesionalius ekranus, kuri tiekia programinę įrangą, kompiuterius ir panašiai. Buvo būtent apklaustas įmonės savininkas. Ir paaiškėjo, kad profesionalių ekranų naudojimas, čia būtent mažmeninėme sferoje, tai yra parduotuvės ir panašiai, kad profesionalių ekranų sistemų naudojimas 47,7% kelia prekės ženklo žinomumą, didina vidutinę pirkimų sumą 29,5%, sukuria 31,8% bendros pardavimų apimties kilimą, 32,8% didina pakartotinius pirkimus iš esamų klientų ir 32,8% didina parduotuvės lankomumą. Žinoma, skaičiai atrodo kosminiai ir jeigu jūs pradėsite naudoti ekranų sistemas, tai dar nereiškia, kad tokia statistika būtent pasiteisins ir pas jūs, bet labai gerai išdirbus ekranų sprendimą ir sugalvojus marketingo planą, kaip ekranus išnaudoti efektyviausiai, nebijoju, kad bus galima pasiekti panašių rezultatų. O kaip ekranus panaudoti efektyviai, galime padėti mes, galime pakonsultuoti, galime padėti. Taigi, kokie būna iš vis ekranai, tai yra, kokie būna modeliai. Tai būna universalos modeliai, kaip kad šitas.
pagrindiniai bruožai, sakykime, universalaus modelio yra patraukli kaina, nedidelis ryškumas, tai yra 350-450 nitų, šitas ekranas turi 450 nitų ekraną, bet web seminarai manęs paprašė sumažinti ryškumą, dabar yra padarytas nulis ryškumas, dėl to, kad jeigu būčiau padaręs didesnį ryškumą, manęs nesimatytų čia. Toliau 16 valandų per dieną naudojimas. Naudojimas vidaus sąlygomis, tai yra mes negalime jo laikyti lauke, jisai nėra apsaugotas nuo šalčio, nuo vandens ir panašiai. Ir turi integruotą mini kompiuterį, taigi jums nereikės pirkti papildomų kompiuterio ir kaip matėte, kaip rodžiau nuotrauką prieš tai sprendime, kur buvo daug klaidų ir būtent naudojamas papildomas kompiuteris už televizoriaus, taigi to dalyko profesionaliam ekranui nereikės. Toliau yra video wall sistemos ekranai, kurie turi itin ploną kraštelį. Patys ploniausi ekranai, tai yra sujungus du ekranus kartu, jie turi bendrą 5,5 mm kraštelį. Taigi vaizdas gaunasi superinis. Video wall sistemos gali būti formalios kaip čia, arba neformalios, kaip kad matote čia. Tai reiškia, kad ekranai gali būti pasukti, tarp ekranų gali būti tarpai ir visa ta ekranų, video wall ekranų sistema gali rodyti vieną bendrą vaizdą. Tai galime padaryti labai įdomių sprendimų iš to. Lauko ekranai, kaip minėjau, yra itin ryškus, tai yra turi 1500 nitų ryškumo ekraną, yra apsaugoti nuo šalčio, nuo vandens ir panašiai. Tai yra, netgi Lietuvos žiemos sąlygomis gali veikti, tai yra iki minus 30 laipsnių. Na ir dabar pereikime prie konkrečių verslo sferų, trumpai papasakosiu, kaip, sakykime, gali būti panaudoti ekranai konkrečioje verslo sferoje. Tai dar nėra visos verslo sferos, jų gali būti žymiai daugiau. Iš esmės, ekranas gali būti naudojamas bet kur, kur lankosi žmonės ir kur reikia juos informuoti, suteikti jiems tam tikrą informaciją, galbūt pasireklamuoti ir panašiai. Tai pradėkime nuo rūbo ar avalynės parduotuvės, tai pats paprasčiausias sprendimas gali būti tiesiog universalaus modelio naudojimas, skelbiant galbūt kažkokį tai videoklipuką, nuotraukas paveikslėlius su akcijomis, ten galbūt siūlymas įsigyti nuolaidų kortelį ir panašiai. Įdomesnis sprendimas būtų, kaip matėte, video wall sistema, tai yra didelė video wall sistema iš kokių 4-9 ir gali būti ir iki 100 ekranų. Ir būtent rodyti galbūt naujas kolekcijas ir panašiai. Na, ir dar vienas sprendimas gali būti būtent lietimui jautraus ekrano naudojimas. Tai yra, jeigu rūbų parduotuvė ar avalynės parduotuvė turi internetinį puslapį, kuriame galima pasižiūrėti, kaip tam tikras rūbas ar batas, sakykime, atrodo ant žmogaus, ne? Tokį puslapį galima integruoti į lietimui jautrų ekraną. Galima tokį ekraną sumontuoti parduotuvėje ir leisti naudotis lankytojams, tai kad jie pasižiūrėtų, kaip va šitas rūbas atrodo ant žmogaus, kaip šitas rūbas atrodo ant žmogaus. Tai yra, sakykime, tokie galimi sprendimai, gali būti ir daugiau, čia tiesiog kaip pavyzdžiai. Restoranas, kavinė ar baras, tai labai iš tikrųjų dėkinga sfera. Ir restorane, kavinėje ar bare gali būti naudojamas, taip vadinamas, skaitmeninių meniu ekranų naudojimas. Sprendimas tai yra. Paimsiu pavyzdį, kaip, sakykime, greito maisto restoranai. Tai yra galbūt Hesburgeris, McDonald's. Jie naudoja plakatus su ten produktų nuotraukomis, kainomis ir panašiai. Tai tą dalyką gali pakeisti profesionalus ekranas. Ekrane galima lygiai taip pat rodyti tas pačias nuotraukas, galima rodyti videoklipą, animaciją kažkokią tai ir kas svarbiausia, tekstas, kurį mes rodysime ekrane, kaip pavyzdys, sakykime, ten surainis, koks nors mėsainis su sūriu, ne, 4,59, pavadinimą ir kainą mes galime pakeisti iš bet kokio įrenginio, ar tai būtų kompiuteris, ar tai būtų planšetinis kompiuteris, ar tai būtų išmanusis mobilusis telefonas. Tai užtruks minutę ar dvi minutės ir mes galime tai padaryti greitai, patogiai. Toliau, viešbutis.
kaip viešbutyje gali būti panaudota ekranų sistema. Tai taip pat labai dėkinga sfera iš esmės gali būti panaudota. Bet koks sprendimas, ar tai būtų universalus modelis, ar tai būtų video wall sistema, ar tai būtų lauko ekranas prie būtent viešbučio įėjimo, ką tenais galima skelbti. Viešbučio teikimas paslaugas, kambarių kainas, galbūt reklamuoti aplinkinės kažkokias tai žymes vietas ar restoranus ar barus ir panašiai ir iš to dar papildomai uždirbti. Kaip vienas iš sprendimų. Degalinė. Degalinėje gali būti naudojamas tas pats sprendimas kaip kavinėse, kaip baruose, kaip minėjau, skaitmeniniai meniu ekranai. Nes žmonės laukia eilėse, jie laukdami eilėse neturi kur žiūrėti, jie tikriausiai žiūrės į judantį vaizdą ekranuose. Na ir taip galima, sakykime, papildomai paskatinti pardavimus ir parduoti bet ką būtent kuo degalinė prekiauja, ar tai būtų dešrainiai, sakykime, ar tai kava ir panašiai. Pagalvokit patys, ar paprastas plakatas sudomins ir būtent sužadins apetitą taip, kaip judantis ryškus vaizdas. Sakykime, įsivaizduokit, šaltas žiemos vakaras, ne, einate gatve, matote, sakykime, kavinę, kofeinas, kaip pavyzdys, ir ekranuose rodoma vat, karštos kavos animacija, garuojanti kava ir panašiai. Aš manau, tikrai labiau sudomins ir tikrai sužadins labiau apetitą profesionalus ekranas, tai yra su judančiu vaizdu, negu tiesiog plakatas. Toliau, verslo centras. Lygiai taip pat galima naudoti universalius modelius ir, kaip pavyzdys, suskaidyti ekraną į atskirą zonas. Sakykime, paimti vieną didelę zoną, kuriame galima rodyti vieną vaizdą, padaryti antrą zoną čia kur nors mažesnę, trečią zoną čia kur nors mažesnę, tada kokį nors bėgantį tekstą ir panašiai. Ką galima daryti? Kadangi verslo centre dažniausiai dirba nemažai įmonių, galima nuomoti tas vietas jiems, reklamai. Kaip pavyzdys, pas jūs ateina, jūs esate verslo centro savininkas, sakykime, ne, pas jūs ateina koks nors žmogus iš įmonės su AB stalų gamyba, sako, aš noriu reklamos vat, šitam plotė. Ir jis sako, 100 litų, mėnesiui, sukertam rankas, prašau, reklamuojat. Ateina žmogus, kur nors iš išorės, ne, sako, aš irgi noriu pasireklamuoti iš kokios, nežinau, AB 3 bitutės. Sako, aš noriu vat, ploto va čia, vat. Aš noriu čia savo reklamos. Gerai, tvarkoja 50 litų per mėnesį, sukertam rankas, jų reklama atsidūrė tenais. Galima, sakykime, taip uždirbinėti papildomai iš profesionalių ekranų. Lygiai taip pat jūsų verslo centras atrodys modernesnis, įdomesnis ir panašiai. Bankas. Žmonės labai, labai daug laiko praleidžia bankuose, tai yra laukia eilės ir panašiai. Jeigu tai yra, jeigu važiuoja iš ryto, tai ten dažniausiai būna iš vis kosminės eilės. Dažniausiai tas dalykas užtrunka. Tai jeigu mes skelbsime ekranuose kažkokią tai aktualią informaciją, na, galbūt ne sausą reklamą, bet kažkokią tai įdomesnį informaciją, žmogui susidarys įspūdis, kad laikas prabėgo greičiau, jis tai galbūt ir atsimins tą reklamą, kuri būtent sukosi ekrane ir galbūt pasinaudos kažkada ją. Naktinis klubas, tai na, lygiai taip pat galima naudoti sprendimą, kaip minėjau, skaitmeniniai meniu ekranai. Klubai dažniausiai naudoja spausdinamus laminuotus meniu ir kiekvieno vakarėlių metu jie yra apliejami, jos ir tenka dažnai keisti, tai tą visą dalyką galima pakeisti tiesiog ekranų sistema. Medicinos centras, nu, tiesiog galbūt aktualios informacijos skelbimui, nemokami skiepai, mokami skiepai, kažkokie sveikatos patarimai ir panašiai. Gamybos cechas, kodėl gi ne? Tačiau gamybos cechai galbūt naudoti jau ne reklamai, ne informacijai, bet kaip pavyzdys darbo optimizavimui. Įsivaizduokite, turime lietimų jautrų ekraną, mes jį pakabiname gamybos ceche ir skelbėme tenais tokią informaciją, kad nuo 8 valandos ryto iki 10 valandos ryto ten prie staklių numeris 1 turi būti pagaminta 10 bėgių. Prie staklių dirbo Jonas. Jonas ateina, 8 valandą atsižymi, kad aš pradedu darbą, ateina prie staklių, pagamina 10 bėgių iki, nežinau, 9 valandos 40 minučių, ateina, atsižymėja, kad darbą baigiau. Vadovybė visą tą dalyką mato pas save ekrane kur nors. Pamatė, kad Jonas darbą baigė 20 minučių anksčiau, bet viską padarė kokybiškai ir gerai. Galbūt Jonas už tai gaus kažkokią tai premiją.
Bet ką mato vadovybė dar? Jie mato, kad Jonas dirba gerai ir jisai rytoj nuo 8 valandos ryto iki 10 valandos ryto jisai galės pagaminti jau ne 10, o 12 bėgių. Tai va kaip Jonui pasisekė. Taigi, tiek trumpai iš manęs. Taip užbaigdamas galbūt norėčiau pasakyti, kad plakatai, skrajutės ir kitas spausdinama medžiaga jau yra praeityje ir netraukia žmogaus akies taip, kaip galėtų traukti profesionalus ekranas. Šiuo metu ekranas yra novatoriškas ir įdomus sprendimas, bet kažkada ateis, bet su tokiu populiarėjimu, su šiuo metu yra toksai bumas, kažkada vis tiek ateis laikas, kai ekranus naudos dauguma ir tai taps nebe privalumu, o būtinybė. Tad jeigu, sakykime, atstovaujate vieną iš įmonių iš verslo sferų, kurias aš jau minėjau ir galbūt jums būtų įdomu ekranai ir turite galimybę investuoti, pagalvokite. Ir jeigu ką, susisiekite su manimi. Kontaktus matote čia. Ir dabar perėsime prie jūsų klausimų. Taigi, kaip išvengsime laidų su šituo klausimu? Juk laidai naudojami tie patys. Elektra, vaga ar HDMI. Jeigu reikia, garso autas. Iš esmės, jeigu mes darome sprendimą, tai mes visą tai darome patys, tai yra pakabiname ekraną, patys prasivedam visus maitinimo laidus ir padarome taip, kad jų nesimatytų. Kaip pavyzdys, mes padarėme projektą Vilniaus Akropolyje, parduotuvėje Pull & Bear. Tenais sumontavome 9 ekranų video wall sistemą, taip pat sumontavome 4 ekranų video wall sistemą prie persirengimo kabinų. Ir būtent lietimų jautrų ekraną pačioj salėj. Ne vieno laido nesimato. Viskas gražiai padaryta. Toliau, kokiu principu naudojama video wall sistema, jeigu yra tarpai tarp televizorių? Juk jie turėtų rodyti vaizdą, kuris yra jiems paduodamas. Kaip jie mato tarpus? Ekranai yra kalibruojami. Sakykim, vieni ekranai pritaikyti video wall sistemai turi didesnius tarpus, kiti turi mažesnius ir su to dalyko reikia šiek tiek pažaisti, tą dalyką darome mes, tai yra, jeigu mes įrenginėjame sprendimą, mes visą tą dalyką padarom, sukalibruojam, kad ekranas rodytų gražiai ir tie tarpai, sakykim, nebūtų taip ryškiai matomi. Ar teikite ekrano turinio valdymo paslaugas? Šiaip šiuo metu ne, bet galima tokį dalyką paderinti. Už tam tikrą, sakykime, mėnesinį mokestį ar metinį mokestį, taip mes galime būtent administruoti visą tą dalyką. Kaip valdyti šitą daiktą? Jeigu kalbate apie profesionalų ekraną, taip? Tai, na, šiek tiek parodžiau jau. Iš esmės galėčiau parodyti ir kaip būtent sukurti grafiką visą, tai yra kaip padaryti, kad ekranas rodytų nuo 8 valandos ryto iki tam tikros valandos vakaro tam tikrus vaizdo klipus. Iš esmės aš turiu parengęs video klipą ir jeigu tikrai įdomu, parašykite man elektroniniu paštu, aš jums iš karto video klipą atsiųsiu. Lygiai taip pat, jeigu norime šiek tiek sudėtingesnio sprendimo, ir jeigu ekranų sistema sudaro, ten, sakykime, daugiau negu 5 ekranai, sudaro 5, 10 ir panašiai, valdymas su USB raktu tampa nepatogus, tuomet reikia viską valdyti centralizuotai. Tai yra valdoma iš vieno kompiuterio arba serverio, arba naudojant debesų technologiją, taip vadinamą cloudą, ir būtent tą visą turinį atnaujinam, naudojant lygiai taip pat kompiuterį, planšetinį kompiuterį ar mobilų telefoną. Kitas klausimas, o visi efektai skraidimai į kitą, kas rodoma pas jūs, irgi galima keisti pačiam. Jeigu kalbant čia, tai ne, tai yra tiesiog videoklipas paleistas, bet galima, naudojant tam tikrą programinę įrangą, padaryti taip pat. Kaip minėjau, suskaidyti ekraną į atskiras zonas. Ir kiekvienoje zonoje taip, galima pačiam keisti visą turinį. Kokia garantija suteikiama šiem ekranam? Standartinė 2 metų garantija su galimybė ją pratesti iki 5 metų.
Kokie šių ekranų minusai? Kiek kainuoja jie? Geras klausimas, teisingai iškart prie reikalo. Minusai, na sunku pasakyti iš tikrųjų, jie yra šiek tiek brangesni negu būtiniai televizoriai. Ir kiek ekranai kainuoja, nu, labai sunku pasakyti, žinokit, tai priklauso nuo paties sprendimo. Tai yra, ar jums reikės centralizuoto valdymo, ar kiek ekranų naudosite, sakykime, jeigu naudosite ten 2-3 ekranus, tai galbūt centralizuoto sprendimo jums nereikės. Galbūt jums užteks to paties USB rakto ir būtent pultelio, kad nustatyti lokalų grafiką ir tiesiog paskui keisti tą visą turinį naudojant USB raktą. Jeigu reikės centralizuoto sprendimo, tai reikės papildomos programinės įrangos, kuri dar papildomai kainuoja. Ir tuomet visą galima valdyti centralizuotai, naudojant kompiuterį ar serverį. Jeigu jums būtų įdomus kažkoks tai konkretus sprendimas ar projektas, ane, tai kontaktus mano matėte, galbūt jeigu neužsirašėte, dar parodysiu, susisiekite su manim, galėsim pabendrauti. Kur galiu pamatyti šiuos ekranus? Jeigu norite gyvai pamatyti mūsų įvykdytus projektus, tai įvykdėme, kaip minėjau, Vilniaus Akropolyje Pull & Bear parduotuvėje. Kaip minėjau, video wall sistema iš 9 ekranų, video wall sistema iš 4 ekranų ir lygiai taip pat lietimo jautrus ekranas su integruotu internetiniu puslapiu. Taip pat dirbame su Kotrynos parduotuvėmis, taip pat gan aktyviai su aprangos grupė, tai yra ir Armani, ir tas pats Pull & Bear. Taip pat Kaune galite pamatyti mūsų ekraną baldų salone Dubingiai. Na, tai yra Laisvės alėjai, man atrodo, taip, Laisvės alėjai bus. Na, sprendimų pas mus projektų jau keletas buvo. Kodėl Samsung geriausias ekranas? Aš nežinau, ar tai yra geriausias variantas. Esmė tame, kad aš esu būtent Samsung ekrano, pavadinkime, specialistas. Ir aš nežinau tiek daug būtent apie kitus modelius, ar tai yra LG, ar galbūt Philips ir panašiai. Na, iš tikrųjų, šitą klausimą taip tiksliai atsakyti negaliu. Bet, na, lyginant su būtiniu televizoriumi, tai yra tikrai geresnis sprendimas, sakykime taip. Ar yra nemokamos programinės įrangos? Taip. Taip, programinės įrangos yra nemokamos ir šiuo metu šitame ekrane tai yra įintegruota jo mini kompiuterį, yra suinstaliuota nemokama programinė įranga Magic Info Lite, kuri yra nemokama iki 25 ekranų. Ir, na, jinai neturi labai daug funkcijų, tai yra tiesiog režimas, full screen režimas, yra video klipo rodymas, paveikslėlių rodymas, PowerPoint prezentacijų rodymas ir panašiai. Yra taip pat nemokama Samsung programinė įranga Magic Info Premium i, bet jinai yra nemokama iki 5 ekranų. Ir, na, jinai skaitos jau pati pažangiausia Samsung programinė įranga ir jai jau bus reikalingas papildomas kompiuteris. Tai programinė įranga gaunasi nemokama, bet reikės papildomą kompiuterio tam dalykui. Kitas klausimas, kokiai įmoniai didžiausią sprendimą suteikėt ir koks tas sprendimas? Tai šiuo metu didžiausias, na, vienas iš dviejų, tai yra Pull & Bear arba Armani parduotuvė. Bet Armani parduotuvė yra net toks ekranas, ten jis yra ledinių diodų vadinamų ekranas. Didelis ekranas ir labai, labai ryškus, gražus ekranas. O Pull & Bear yra, sakykime, toksai, na, platesnis sprendimas, tai ir video wall sistemos, ir lietimo jautrus ekranas ir panašiai. Tai, kaip matau, klausimo daugiau nėra, tai dėkoju jums už klausimus. Dėkoju, kad žiūrėjote, dėkoju, kad domitės net ekranų sistemomis. Tai šiam kartu tiek. Ačiū jums. Aš esu Justinas Andrijauskas ir jeigu būtų įdomu pabendrauti su manimi, prašau, kreipkitės, mano kontaktus turite. Tai šiam kartu tiek. Ačiū, viso.